Sveiki, čia Kęstutis Grincevičius ir šiandieną eisiu pabėgioti, kaip ir iššūkis. Įdomu, ar paeitų kilometrą nubėgti. Nelabai, bet gal paeisiu. Nu, ta prasme, nuo mano namų iki apačios ten. Ir paskui vėl į kalną atgal. Tai va. Jeigu patiks video, nepamirškit paspausti laiką, subscribe, parašyti komentarą. Pabandėm surinkti. Pasidalinam su draugais, pabandėm surinkti 100 subscriberių. Nes jau nebedaug trūksta. Jau turim 108 subscriberių. Tai dabar einam dabar pabėgioti. Va, pabėgioju. Ir aš seniau bėgiodavau. Dar kai buvau kokių 13-12 metų. Dabar tiksliai neatsimenu. Dar kaime gyvenau. Tai su sese vieną kartą varom pabėgiojam. Ir aš visada, kai pabėgioju atsisėsti, sesė sako, kai pabėgioju negalima sėstis. Nes tu pavargęs, tai reikia pasivaikščioti pirmyn atgal, kad pailsėtum atgautum orą. Tai dabar eisime dar ratuką apeisime, pasivaikščiosime. Tai va. Ir aš seniau kaip dar kaime gyvendavau, tai pradėjau bėgioti ir gan ilgai bėgiodavau. Paskui persikėliau į kitą kaimą gyventi, kaip žinai. Tai ten pasivaikščiau. Ten kaip pradėjau kalbėti ir žiūriu, panelė eina tokia gražiai su šunį vedžia, net pasimečiu šungą, aš toks apsimečiu toks, kad į dangų žiūriu. Dar nedrąsu kalbėti, tai va. Tai kaip persikėliau kitą kaimą, tai ten irgi pabėgiodavau, paskui žiema atėjo,
nebebėgiojau. Ir tada, tada buvo paskutinis kartas, tai gal kokių metų ir pusę nebėgiojau. Metai ir 6 mėnesiai, man atrodo, kaip nebėgiojau, tai dabar čia atsikėlęs, po kažkiek laiko pradėjau po truputį bėgioti ir beveik apibėgdavau ratą. Ir dabar pabandžiau nuo namų, nuo kalno nubėgti ten apačiam ir grįžti vėl atgal į kalną užbėgti. Tai pavargau, tikrai pavargau. Tai va. Nubėgau, ką pasakysiu, kilometrą ir 430 ar 43 metrus. Kilometrą ir 43 metrus ar kilometrą 430. Kitur. Sakykim, kad kilometrą 43 nubėgau. Tai pasivaikščiau dar. Ir ką? Jeigu patiko video, nepamirškit paspausti laiką, subscribe, varpelį, parašyti komentarą, ar patiko šis video ir kiek jūs nubėgat kilometrų ir kiek laiko bėgat, tai va. Ar iš vis bėgiojate, sportuojate. Pasidalinkit su draugais. Pabandom surinkti 200 subscriberių, nes jau nebedaug trūksta. Turim 188 subscriberius, tai pabandom 200. Juk tai nesunku. Tai va. Aš eisiu jau miegot, nes rytoj man darba, vėliau dirbsiu komunalinius, tai rytoj anksti reiks keltis, varyti dirbti, va. Man gerų darbų, o jums gero ateinančias savaitės ir taip toliau, tai va. Sutiksime gal kitą savaitgalį arba nežinau, dar žiūrėsim, tai va. Ate, labanaktis.